Šiais metais laukia rinkimų maratonas. Rinkėjams jau pradėti platinti pranešimai apie rinkimus, rinkimų organizavimo procese susidurėme su įvairiausiais nesklandumais. Rinkimo procese susidurėm su to, kad neranda žmonių. Rinkėjai, pavasaris gal prasidėjo, gal viskas. Nerandame namuose, netidaro durų, kurie vat, turi teisę balsuoti namuose. Rinkėjai jaučiasi ypatingi, komisijom nurodo, kad jūs vat, aš šiandien negaliu, aš šiandien užsiėmęs, jūs atvažiuokite dėl manęs rytoj. O į kito žmogaus atvažiuoti reikia važiuoti 15 km. Ir turi, vat, dėl vieno žmogaus absoliučiai turi būti daromas grafikas ir pas jį važiuoti. Nes jis nesutinka penktadienį. Jo reikalai yra svarbiau. Žinot, tokių vat atvejų yra daugokai. Labai sunku rasti kaimuose žmonės, nes nėra deklaruotos žmonių tikros vietos. Jie deklaravę kaimą pagal seną, o kaime stovi, pavyzdžiui, 20 namų ir kaip komisijos nariui atrasti Jonaitė ar Petraitė ar kažką tai kita. Tokių va visokių problemų yra dabar. Gyventojai skaito, kad tai čia rinkimų reikalas, kad juos surasti. Jų balsas reikalingas rinkimam, o jiem tai čia dabar yra svarbesnių reikalų. Šiemet rinkėjai gauna iš karto du lapelius. Vienas jų bus skirtas Lietuvos Respublikos prezidento rinkimams ir referendumui dėl pilietybės išsaugojimo, kitas rinkimams į Europos parlamentą. Dabar tik įsibėgėjo tas rinkimų procesas, nes gyventojai gauna tik pranešimus apie rinkimus. Šį kartą yra pranešama jiem iš karto apie dviejus rinkimus. Tai yra prezidento rinkimai ir referendumo bei Europarlamento rinkimai. Tie pranešimai yra viename, bet gyventojas savo informacijai gali juos pasidalinti ir ateiti su lapeliu į rinkiminę apylinkę pagal rinkimo pavadinimą ir datą. Negalite jums atvykti rinkimų dieną, kviečiame balsuoti anksčiau. Iš ankstiniai rinkimai vyksta, tai yra ne iš ankstiniai, dabar jie vadinasi rinkimai iki rinkimų dienos ir jie vyksta gegužės 7, 8, 9 dienomis, nuo 7 iki 20 valandos. Tai visi ir Lietuvos rinkėjai laukiami bet kurioje rinkiminėje būstinėje. Šiais metais įvyks 3 rinkimai. Lietuvos Respublikos prezidento rinkimai ir referendumas dėl Konstitucijos 12 straipsnio pakeitimo, tai šitie vyks gegužės 12 dieną. Jeigu neišrinksime prezidento, tai vyks pakartotiniai rinkimai gegužės 26. O rinkimai į Europarlamentą vyks birželio 9 dieną. Visi gyventojai kviečiami atlikti savo pareigą.